Tai paėmėm naują MG karitę, šita jau tikrai gera, bet esmė, kad radom jau problemėlę. Tai kad aš buvau nustatęs negerą tą, taip sakant, išlaikymą, kiek laiko kibirkštį paduoda, nu tiksliau signalą, kiek paduoda. Tai gavosi, kad žodžiu, per ilgai tą signalą laikė kompas ritei ir nepatiko ritei. Iš esmės, tai čia yra šitas nustatymas, čia buvo pirmai 30. O turi būti 2,18, nu, taip sakant, čia toks aukso vidurys, tai 2,2, nu, neišėjo tiksliau padaryti. Ir dabar viskas čiki. Tai žodžiu, galim čia dar testuką praleisti, supranti kokį nors tais. Ir supranti, kala kaip turi būti. Ir dabar jau jos neturėtų nusprogti. Nu, tiesą sakant, žiūrėjau, jau buvau praleidęs tą, nu, taip sakant, testą ir pirmai jinai automatiškai kaito stipriai, tik tai, kad aš durnas nepažiūrėjau, kad jinai kaisti. Tai esmė, kad dabar nieks nekaista, viskas čiki. Su kibirkštim kaip ir viskas ok. Tai toliau dar žodžiu reiks visus kitus, tiksliau su visais kitais nustatymais kompe nusivežti tą žmogų, jisai ten viską peržiūrės, ar aš ten grybo kažkur nesupjovęs. Aišku, kad būsiu kažkur supjovęs, bet esmė, kad ar bus saugus ją užkurt. Taip pat dar purkštukų, nežinau kokius dėsiu, taip kad jo. Užsiknisau biškį, nes tuos kur starlito didinau ten tą kiekį, dikepinau, tai žodžiu nieko gero nesigavo, tiksliau sakant blogai gavosi. Čia tai tie kemrio, kur senelio Toyotos išėmiau, tai irgi va dikepintas, esmė, kad problema ta, kad jie myža, taip sakant, srovę varo tiesiai ir viskas. Tai jokios naudos, negerai, turi būti dulksna. Šita, nu čia tai yra nieko nedaryta, nemodintas, bet vienas buvo irgi sumodino originalų, tai būtent starleto, irgi čiurkšlę myžą tiesiai, tai vėlgi netinka. Ir žodžiu, realiai dabar jau neturim keturių purkštukų, nei tų, tai net jau taip užvedimui negalim nieko sudėti, reikia, nu, bet kokiu atveju reikia man purkštukų, tai baisu, nu, jokio praradimo reiškia, čia tik tai, kad užkurt, bet žodžiu, ką ten, ir taip aišku, kad užsikurs. Kažkokius ten buvau dar suradęs kažkada, tai reiks rytoj bandyti gal skambinėtis per šrotus. Celikos, man atrodo, 2 litrų kažkokios, tai turėtų tik tai, nu, ta prasme, realiai bet kokius gali iš principo pritaikyti, bet, pavyzdžiui, ten, jeigu nekystų iš celikos, tai ten idėja ir viskas, jokių modų nereikia, nes čia toksai biškį denso šitas mandras, nu, taip sakant, šita vieta šiek tiek mandresnė, toks plonas žiedelis, šičia toks balvonas, šaibinas. Tai žodžiu, taip įdomiau, taip sakant, sandarinas ir tvirtinas jie. Nu, principė tas pats, bet žodžiu, taip nepaimsi kito ir neįdėsi tiesiai ir ten reiks biškai pamodinti kažką. Aišku, geriausia, kad nereiktų fiškių keisti, tai būtent studentų fiškę gauti. Tai vat, už tai žiūrėjau kažką tai. Dar čia matyt, kaip filmavom, tai tos, to prasme, kaip kibirkštį duoda. Tai aš norėjau pažiūrėti, ar veikia sekvencinis kibirkšties tas padavimas ir ar automatiškai dar, ar mes sujungėm gerai laidus. Nu, bet aišku, 10 kartų persitikrinau, tai jau turėjau būti gerai. Ir esmė tame, kad šiaip dar įdomus dalykas, kad kai tu pradedi kurt, tai veikia wasted spark principu. Taip sakant, šauna du tie, nu, taip prasme, šauna kraštinius ir paskui šauna šitus. Tai tas pats kaip nebūtų šito velinėlio daviklio. Tik, pavyzdžiui, mes jį atjungtumėm, tai vis tiek mašina važiuos, ta prasme, kai čia viskas bus padaryta. Vis tiek važiuos, tik tai, kad nebus sekvencinio, tai kad ir kaip būtų keista dar, tai kalibracijos ten, kur originalios yra temperatūrinių daviklių, tai ir šitas, nu, bet čia, aišku, bošinis jau kaip ir skaitytųsi, tai jisai rodo 25 ar 6 ten, o variklio temperatūros, kuris yra jau japoniškas, koks denso greičiausiai, ar koks ten. Tai irgi ten 26 ar 25, nu esmė tame, kad jie bent jau panašu, kad kalibracija tinka. Pabandysim susirast ten, kur yra, kad būtent pirmas cilindras, taip sakant, kurioje vietoje yra, kad susikalibruoti degimą. Tai taip sakant, man ne tik neužtenka vien žiūrėti šį čia, kad ten alkūnio verino, kada paduoda kvirštį, žiūrėti į vėlinėlį. Nu taip lygiai tas pats su troboskopu ant pirmo užsidėti, mirksėt ir žiūrėt, kaip velinėlis stovi, nes ta prasme, kad bus pataikyta ten dabar iš lempos kažkas, tai čia nėra šansų praktiškai. Taigi mes, žodžiu, dabar pasistatėm variklį ant to top dead center, pirmas, ketvirtas viršui, antras, trečias apačioj, ir gaunasi, kad būtent dabar vyksta, nu, pirmo cilindro tas
uždegimas, nes, žodžiu, pirmas cilindras atsisukęs yra į, nu, taip sakant, kaip originaliai, va čia tas yra skriejikas, čia sužymėti yra, taip sakant, galima pažiūrėti ir koks yra firing order. Tai yra pirmas, trečias, ketvirtas, antras, kadangi sukasi šitaip. Tai žodžiu, top dead center yra ant pirmo cilindro. Čia kaip tik va taip gaunasi ir žiūri. Ir dabar mes pasižymėsim kažkaip, nu, kad nereiktų ten diržų jums, nes šiaip diržą nuėjimus galima ten pažiūrėti pagal mietką. Tai arba ten, nu, vien žodžiu, visokių būdų yra, bet čia paprasčiausia mano atveju tai bus pasižiūrėti taip. Užsidėsim šitą dabar skriejiką, taip jis čia savo skrieja. Jaučiu, kad tą skrieką reiks supjaustyti gabalais ir tiesiog kažkaip išpjauti, kad tik tai būtų kaip rodiklį smailičia. Nu, kad būtų patogiau tiesiog žiūrėti, nes man jisai tik tam ir tai reikalingas. Nu, vat ir pasidarėm. Išsipjaustėm, žodžiu, tokio va dabar viskas aišku. Rodiklėlė tokia praktiškai gaunasi, dar pasižymėjom su baltu, kad ryškiai viskas, žodžiu, matytųsi. Ir suksim starterį, su stroboskopu šausim, mirksės, žodžiu, ant tos vietos ten, kur yra. Nu, ten, kur variklio kompas galvoja, kad reikia pirmam cilindrui šaut. Jam reikia šaut ties šitą vietą tiksliai. Kadangi čia velenėlis, tai jisai sukasi vieną kartą. Nu, taip sakant, pilnas apsisukimas, pilnas ciklas įvyksta, kai velenėlis apsisuka vieną ratą. O velenas apsisuka du ratus. Jam reikia du ratus apsisuk, kad visas ciklas įvyktų. Taip sakant, kol velenėlis vieną kartą apsisuka, tai velenas du kartus apsisuka. Ir už tai aš ant velino negaliu tiksliai pamatyti. Galiu pamatyti tik tai degimo kampas koksai, bet aš nežinosiu, ar pirmas ar ketvirtas cilindras. Tiksliau, nu, aš žinosiu, kad pirmam cilindrui šaus kibirkštį, bet velenėlis tai yra sudėliotas, kad, ta prasme, nu, dirbtų irgi, jie mechaniškai yra sukalibruoti, kad dirbtų ten tie cilindrai. Tai jeigu aš čia matysiu, kad viskas tipo gerai ten sutampa, bet gali būt, kad mechaniškai ketvirtas cilindras bus, nu, ta prasme, turės dirbti ar kažką tai. Tai jeigu ten tik žiūrėčiau. O aš čia matau, pavyzdžiui, jeigu čia ketvirtas būtų, tai jisai žiūrė žemyn. Jeigu pirmas žiūri į čia, čia, žodžiu, į šonus, tai, žodžiu, kiti žiūri. Tai esmė, kad jo, žiūrėsim čia pagal vėlinėlį, pastatysim ten su, nu, per programą, kiek įmanoma tiksliau, ar, nu, ta prasme, maždaug per vidurį. O tada jau mes galėsim tiksliai pasistatyti žiūrint į veleną, nes ten yra mėtkiai, o ant velino, nes ant velino, kadangi jisai sukasi greičiau, nu, tiksliau, du ratus padaro, tai tikslesnis tas taškas ties ten, kur mirktas, reiškia, ten yra jau konkrečiai, jau čia, kadangi lietai sukasi, tai paklaida mūsų akim yra didesnė. Ir to labiau, kad mes čia patys pasidarėm šitą tašką, o ten yra iš gamyklos padarytas ir čia yra, taip sakant, tas taškas ne ant gumos padarytas, o ant būtent škyvo, kuris solidžiai prisisuka, nu, metalinis gabalas ir ten yra pažymėta tas top dead center. Negali būti pabėgęs kažkoks, tai kai būna ant kitų alkūninio škyvų, kur būna guminis škyvas užpresuotas, taip sakant, demferis. Ir būna, kad per jį prasisuka biškį, gali, nu, per gyvenimą tiesiog prasisuka ta guma, kadangi dirželiai suka kažką, tai kažkas gal buvo užsikirtę, gal ką, gal ne, nu, žodžiu, prasisuka ir tada mūsų mietka šone gaunasi. Mes pastatom pagal mietką, o iš tikrųjų velinas yra į šoną nusisukęs ir, tarkim, kad ir diržą keičiant galima sugrybauti ir, žodžiu, blogai padaryti. Nu, žodžiu. Gali meluoti, tai už tai reikia dar pažiūrėti ir su žvakiai susukus, su mikrometru, realiai yra daug visokių variantų ten. Na tai ką, žiūrėsim degimą, čia dabar reikia ant kameros biškį užtamsint, kad matytųsi tas taškiukas. Ir jungiam starterį čia, laiduką atsivedę. Žiūrim, kurio čia vieta gaunasi. Taigi matom, kad čia per kokią 10 laipsnių grybas. Tai jau mes arti. Kaip matyt, ten ant velenėlio pasižiūrėjom, kad taip sakant tikrai pirmas, o ne ketvirtas. Na, dabar biškį pakeiskim nustatymus laipsnius ir bandykim atstatyti į tą nulį. Mm,
Nu va, praktiškai spot on. Dabar dar atminusavom biškį, reiškia, kai atminusuojam, tai prieš laikrodžio rodiklę krypsta mūsų taškiukas. Nu, nežinau, kaip ir spotonas, reikia pažiūrėti dar tiksliai kaip tas. Nu, tai žodžiu, susiradom kaip ir čia viską, kiek galima, tiek susiradom. Ta prasme, čia reikia realiai užvesti ir tada tiksliai jau ten galima dar pasitikrinti. Toliau pasitikrinti, ar kaip tarkim pridedam 10 laipsnių, 10 ir prisideda. Tai žodžiu jo, ir gaunasi mūsų finalinis, kad 129 laipsniai nuo, taip sakant, nu ta paklaida tokia. Čia iš esmės jokio skirtumo, kokia čia ta paklaida, esmė, kad tik tai, kad čia reikia skaičių tą suvesti. Kai minusuojam šitą skaičių, tai anksčiau kibirkštį paduodavau, kai pliusinam, tai vėliau. Tai jo, žodžiu, esmė tame, kad taip kaip ir dabar neblogai, tai iš esmės, na aišku, čia tuos nustatymus reikia, kad praeitų peržiūrėtų, nes čia man pusė jų dar neaiškių tokių, kad, na, turbūt tai, bet, žodžiu, reikia, kad normaliai. Ir tiek, manau, čia mūsų nuotykiai ir baigsis su tuo kompu, o pirmadienį sutariau, nu, tiksliau, bent jau pirmadienį susiskambinsim, kada čia tuos nustatymus visus galės peržiūrėti man tas dėdė Petras. Ir galėsim toliau judėti. Ai, beje, reikia su purkštukais sužiūrėti, tai bandysim gal dar netyčia taip per stebuklą savaitgalį purkštukus gausim iš kažkur tais. Tai būtų geriausia, nes tada žinočiau, kokius purkštukus reiks suvesti į kompą ir žodžiu jo. Tai teko nuimti Starleto karterį, nes užsikirto variklis. Viso proto, niekas čia neužsikirto, viskas čia gerai, tik tai esmė tame, kad užknisa mane hermetikas. Iš tikrųjų tai ne tokia pagrindinė mintis. Nu, iš tikrųjų sufeilinau aš, bet sufeilinau todėl, kad čia reikia vienoje vietoj belekiek hermetikų užtept, kad būtų hermetiška. Esmė, kad čia va, matosi, kur užteptas mano hermetikas yra. Tai šita, nu, šita vieta čia viskas normaliai, ištryškia, tvarkingai. O ties šita vieta, kaip užtepiau, taip ta siūlė net neprisilietė nieko. O čia lemba užtepta, nu, tikrai storokai, ta prasme, nu, jau tikrai jau turėjo siekti. Nu, čia, aš nežinau, už vis, kodėl tai padarė, ta prasme, nu, tikrai galėjau apskaičiuoti, kad būtų normaliai, o čia, žodžiu, beveik koks tarpas, tai reiškia, čia per mažai užtepiau ir leidau tepalą, nu, prasukau. Prasukęs ten starterį na dieną tą degimą, kai stačiau, pasikėliau šiandien mašiną, žiūriu, blemba, nu taip nubėgę, nu tai taip ir supratau, kad čia bus toks bajeris, bet esmė, kad jo, nu tai ką, žodžiu, vėl viską nuvalysim tiesiog tą hermetiką, ir čia jau užtepsim riebiai kaip reikalas, aš net nežinau, kokio čia storumo siūlę reikia įvaryti, bet jau reiks pasistengti riebia kaip reikalas. O tas hermetikas, kodėl man nepatinka, už tai, kad jisai ištrykšta ir paskui gali ištrykšti ir į karterį sukristi, užkimšti paėmėją ir žodžiu visokių tokių bairiai. Tai žodžiu, bet šiuo atveju niekur kitur nepabėgsim, jau čia neišeis taip, kad tam biškiai tik užtepi ir viskas, nes čia reikia normaliai užtepti. Nu žodžiu, ką darysi, yra kaip yra, užtepsim normaliai. Na tai uždėjom karterį, ten viską jau dabar ištryško normaliai, taip sakant. Nu, žodžiu, šiaip jau ten teptelėjom storai, tik tai kur jau tos vietos buvo. Dabar tai ką darysim, tai sumesim čia angaliukus ant boost kontrolerio ir sujungsim boost kontrolerį, kad jisai veiktų, taip sakant. Čia dabar tai waste gate, žodžiu, nu esmė, kad waste gate pressure, angliškai. Nežinau, kaip čia lietuviškai pasakyti, esmė tame, kad tiesiai į USG tą pajungtas yra slėgis ir kai užpučia turbiną, tai kiek čia, nuo kiek slėgio jisai atsidarinėja, tai nuo tiek ir pučia turbiną. O su boost kontroleriu mes čia, žodžiu, tą slėgį meluosim jam ir jisai taip sukels didesnį slėgį, taip, ta prasme, tas USG tas leis. Tai kol aišku jisai bus neaktyvuotas, nu, ta prasme, mes tai pajungsim, kad tol, kol bus neaktyvuotas, arba jisai jeigu suges, arba jeigu nukirpsim laidą, nepajungsim kažką tokio, tai tada jisai dirbs ant waste gate'o pressure, žodžiu, tiesiog tiesiogiai. Kol kas jau aišku, nieko mes nejungsim čia, nu, ta prasme, elektroniškai nekalibruosim, nieko nedarysim, nes, nu, ką ten reikia iš pradžių ant waste gate pressure sumapinti viską ir tik tada galima jau kelt slėgį, jeigu viskas ok. Ir jeigu yra kur kelt, ten visi purkštukai ir taip toliau viskas patenkinti, yra rezervų kažkokio. Na tai boost kontroleris įrengtas, šviečia mūsų mėlyna žarnelė. Užknisa šiaip, nu, norėjau kuo labiau viską, kad nesimatytų, nešviestų.
Bet čia žodžiu yra storiausia žarnelė ta, kur turiu nusipirkęs ir jinai yra mėlyna, nes juodos nelabai radau. Nu tiksliau, galima buvo pirkti, bet ten vos ne dvigubai kainavo už tai, kad juoda. Vien žodžiu, tai turiu tik mėlynos, aš dėjau mėlyną, bus mėlyna. Pratestuokim, kaip veikia mūsų solenoidas. Šiaip tiksliai nežinau, kokio dažnio jisai turi veikti, čia iš esmės nėra didelio skirtumo, vis tiek tas žmogus ten, kai jau mapins viską, tvarkys. Įjungiam test modą. Tie 13 Hz man visai patiko, nes kitaip tai jis ten plaka, atrodo biškai per žiauriai, bet žodžiu, smėtame, kad galim įjungti, išjungti, arba galim tą pulsą daryti, kuris, nu, ta prasme, kiek procentų, reiškia, kiek oro praleidžia, nu, jisai taip darinėjasi staigiai. Tai skamba taip labai fainai, bet, žodžiu, taip jisai dirba. Ir esmė, kad keičiant tą žodžio jo dažnį, čia biški dažniai net jie buvo parinkti, tai va žodžiu taip, jisai dirba, dažnius keičiant. Tai reiškia žodžiu, na, kol kas paliksim taip. Nu, šiaip, bet kokiu atveju mes jį deaktyvuosim jau ten ant stendo, tik tai kaip bus, tada žiūrėsim ten kaip kas. Bet va čia reiškia, galim mes keisti jo darbą. Kiek jisai, taip sakant, praleidžia ten to oro. Ir čia, taip sakant, keičiasi, kiek jisai laiko atidarytas ir kiek uždarytas būna per tuos savo, nu, atidarinėjimus. Tai, o principe, kaip čia veikia, tai paprastai čia žodžiu gaunasi, kad tas, kur iš turbinos, kai užpučia, eina jau slėgis į šitą solenoidą, į trečią kanalą, o trečias kanalas, kai jisai šitas va, kai neveikia, tai trečias kanalas eina kiaurai į antrą kanalą, o antras kanalas eina į originalų wastegate'ą. Tai jeigu šitas nieko nedaro, atjungtas, neaktyvuotas, žodžiu, jo nieks nevaldo, tai tada gaunasi originalus slėgis wastegate'o, nu, taip sakant, kiek jisai yra pagamintas, tiek ir pūs turbinos slėgio. O jeigu mes aktyvuojam, tai taip sakant, jisai pradeda išleisti tą orą pro čia, žodžiu, pro tą portą lauk. Ir reiškia, kad tokio slėgio negauna per šitą antrą portą, neišeina toks slėgis, koksai čia ateina į trečią. Na ir tada, kai mažesnis slėgis ateina, tada turbina daugiau pučiasi automatiškai, kad ateitų didesnis slėgis. Ir kai jau ateina vėl tas pats slėgis, tai tada atidaro vėl visgaitas ir tada jau daugiau nepučia turbina. Nu, vienu žodžiu, principas čia tas pats kaip visada. Ir taip, vat, supranti, smagiai turi veikti viskas. Šiaip realiai, aš ne pirmas ir ne paskutinis čia naudoju, čia realiai pigiausias turbūt variantas, kaip padaryti veikiantį reikalą šitą. Lempa kaip čia per kamerą, jos šviečia tos, atrodo, kad su lempa kokia, čia iš tikrųjų ne taip šviečia, tamsesnė mėlyna negu per kamerą atrodo. Nu, bet žodžiu, jo, šiaip ta mėlyna nelabai čia pageidaujama, jeigu ką pakeisim, čia tas žurnelės, jokios čia nėra tragedijos. Jei kam įdomu, koks čia solenoidas, nu tai čia va tas kodas ilgas toksai. Na, o ką, dabar dar galim mes pažiūrėti, kas čia su tuo anglių apiplovimo bakeliu, nes vis reikdavo gazuot, taip sakant, kai mažiau skysčio negu pusė gal, ar kaip ten. Tai reiškia, jeigu laikai paspaudęs ten, kad purkštų ant langų, tai nepurškia ant langų, turi ne, spausti, tada te atvaro tą skystį ir jau purškia, bet jeigu laikai, vėl jis ten nusiliepsta, žodžiu. Na, išimsim šitą siurbliuką, pažiūrėsim, gal užsikišęs paėmimas, koks jeigu čia yra netyčia filtriukas, tai būtų labai faina, easy fixas, o jeigu ne, jeigu kažkur kitur problema, tai tada realiai aš net neįsivaizduoju kur. Nes čia, nu, paprastas dalykas, čia net nelabai kur gali būti kitur. Nu, žodžiu, išimsim siurbliuką, pažiūrėsim, kaip čia kas. Ką čia rasim blogo, čia kaip matosi po avarijos kažkokios tai palipdytas, bet sandarus, tai taip ir paliksim. Na, tai išsiėmėm, viskas čia švaru atrodo. Vis tiek dar praplovėm tą bakelį ir dėsim atgal, nieko čia blogo nematau. Tai išsiaiškinau, kur problema, greičiausiai šitam pačiam varikliukyje, nes esmė tame, kad kai pučiau į galinį stiklą, tai girdisi, kad traukia orą per priekinius purkštukus. Ir lygiai tas pats kaip į priekinį stiklą, tik kad į priekinį žymiai lengviau, nes trumpesnis kelias. Tai esmė, kad vieną turėjau čia užtuvėlį įdėjau atbulinį į priekinį stiklą,
Tai dabar, kai purški, tai iš karto skystis purškiasi, nereikia laukti, kol jisai ateis. Ir kitas dalykas, į galinį stiklą taip pat, kai purškėjau, tai čia netraukia oro jau, nes tik į vieną pusę praleidžia. Ir purškia ir į galinį, tik tai, kad ten reikia ilgų, kai palauk, kol ateina tas skystis. Tai tiesiog irgi reikės atblinį čia irgi įdėti vožtuvėlį ir turėtų veikti puikiausiai. Na ir sudėjom du vožtuvėlius dabar jau ir ant priekinio ir ant galinio, atbulinius, viskas tvarkoj. Dar filtriuką čia įmontavom, supranti, šitą bošiukas. Čia va kodas, jeigu ką matosi kažkoks tais. Tai dabar, tai realiai tik purkštukus reikia normaliai susidėti, nes šitie lievi žodžiu. Bet dabar labai smagiai purškia. Tik purkštelni. Iš karto purškia, nereik laukti. Galinio stiklo lygiai taip pat. O, čia miškinėtas. Tik tai spustelni iš karto skystis atvažiavęs. Taip kad smagumėlis. Labai fainas upgrade'as bet kokiai mašinai. Na, aišku, naujesnėse dažniausiai jau būna tokie dalykai sudėti originaliai. Na, tai mūsų jau hermetikas tikrai bus sustengęs karterio, supylim tepalą atgal. O dabar dar pažiūrėsim, ar tepalų paima per paėmėją, ta prasme, nu, taip sakant, ar užsipumpuoja sistema su konstarterį. Nes, nu, realiai vienose mašinose užsipumpuoja, kitose neužsipumpuoja. Dabar turim tepalo lygį virš normos mes. Ir reiškia, kai prasuksim starterį, jeigu užsipumpuos sistema, nu, jeigu ten patrauks siurblys, tai turėtų kokią pusę litro sumažėti lygis. Ir jeigu aš gerai atsimenu, tai kad buvo lygis normalus prieš išleidžiant tepalą. Tai reiškia, kad prieš tai greičiausiai irgi išsivarinėjo visoje sistemoje, ta prasme, to tepalų karteryje sumažėjo. Tai jo, tai dabar žodžiu, ką mes turim padaryti, tai va tą pažiūrėsim tepalų lygis ar sumažės, tada degimą perstatysim viską jau finališkai, kad, nu, ta prasme, jau nereiktų grįžti, nes dar žvaigždės pareguliavau ten, kaip pagal Mega Squirtle manualą, rodo, kad kai velino turi žvaigždės stovėti pagal Top Dead Center ir, nu, kokiu kampu, ant kurio danties ir velenėlis, kurioje vietoje. Nu, taip sakant, iš tikrųjų tai belekaip sudėjus veiktų, bet, sakykim, geriausia ir taip gamintojai originaliai daro, tai vat, būtent ten tais kampais pagal cilindrų kiekį ir taip, sakykim, greičiausiai užsikuria variklis ten ir, nu, taip sakant, smagiausias variantas. Nu, tai čia tai mes ir padarėm viską. Dar panašu, kad gausim purkštukus. Ten turėjau Hondos tokius purkštukus dar, bet kaip ta prasme testavau juos ant savo setupo tokio, žinai, supranti, ten kur tiesiog slėgis kažkoks paduodamas yra apie 3 barai ten tam purkštukui ir žiūrėjau, kiek jie išleidžia, tai originalus Toyotos mano išleido ten tiek, tada lyginau su tais Hondos ten tokiais, kur kaip ir našesni turėjo būti, bet kažkodėl tai jie išleido tiek pat, nu, praktiškai identiškai, taip pat kaip mano, tai tiesiog nematau reikalo juos dėti, nes, nu, žodžiu, nežinau, gal ir užtektų jų, bet kitas dalykas, vyškiai jų skiriasi, pajungimas reiktų karpyti. Nu, žodžiu, esmė, kad panašu, kad gausim purkštukus iš Supros variklio, ten, žodžiu, ne turbininio, bet jie ten apie 300 cc per minutę, o čia originaliai yra apie 200, 205, man atrodo. Tai esmė, kad tų 300, tai čia yra pats tas, čia 250 greičiausiai užtektų, bet 300, tai čia jau toksai ant rezervų. Ir iš tikrųjų dar vienas dalykas, kurio, nu, nesu įsitikinęs dar, ar būtina tam ant reguliatorių bus dėta aftermarketiniai, taip sakant, kad reguliuojamas būtų ten ir nuo būsto kažką, ar originalus irgi sueis. Nes čia visgi nėra didelis galios prieaugis, ta prasme, planuojamas, tai daug dalykų tokių lieka originalių ten, nu, žodžiu. Tai va dar realiai klausimas tik tai dėl to, nes siurbliukas tai tikrai žinau, kad bus gabus, o vat slėgio reguliatorius nežinau. Šiaip dėl pralaidumo ten tikrai, bet vat, dėl būsto įdomu, kas būna, kai jisai būsto gauna, ar jis turi sukelt slėgį, ar jisai sukelia ar ne. Kad jisai, kai vakuumas sumažėja, sukelia slėgį, tai faktas, bet kai būsto gauna, vat klausimas, nors greičiausiai, kad turėtų suveikti, vien dėl to, kad nu, tiesiog veikimo principas toksai, kad jisai, nu, kuo mažesnis vakuumas, tuo daugiau slėgio sukels jisai sistemui. Jeigu dar būsto paduoda, tai dar jis turėtų daugiau sukelt slėgio, nu, kaip ir standartinis reguliatorius. Tai pagal idėją turėtų būti gerai ir originalas. Bet čia reiks dar biškai pasigūglinti, pasitikslinti, pasiskambinėti, pasiklausinėti. Taigi tepaliukas iš turbinos grįžta, reiškia
Tepalo spaudimas turi būti, nu, esmė, kad išvarinėjau tepalą. Tai jo, tai dabar grįžtame, pajungsim atgal, žodžiu, kad čia nebėgtų man lauk tas tepalas. Ir sudegimų nustatėm jau kaip ir viską tiksliai. 108 laipsniai gaunasi ta paklaida. Tai viskas yra čiki už tai, kad nuo 90 iki 120 ten toks rekomenduojamas reikalas. Tai, žodžiu, taip ir padarėm čia. Čia dar paliksim šitą ant laido vieną, kad galėčiau patikrinti degimą užkūrus, ar ten viskas gerai. Paskui pabandysim ten kokią 10-20 laipsnių pakeisti ir pažiūrėti, kaip čia keičiasi. Esmė, kad viską susižiūrėti tikrai ir tada jau galima bus įkišti ir palikti. Iš esmės, žodžiu, projektas į pabaigą jau eina. Aišku, bus tokia labai nekantri žiema, nes realiai jisai prastovės, pralauks visą žiemą, kad galėtų ant stendų užvažiuoti. Nors dar yra ką veikti sankabą, žodžiu, irgi paimsim, pakeisim, bet čia dienos darbas, nu tiksliau vakarų, bent jau turėtų būti, čia taip atrodo paprastai viskas. Bet šiaip jau iš mano viso to-do listo, tai čia vat likę langų purkštukus reikia pasimti kažkokius pritaikyti, kas realiai nesusiję su turbina. Kuro purkštukai, aišku, stabdžių skysčio dangtelis irgi nesusiję su turbina, bet tiesiog reikia jį gauti kažkur. Ir sankaba, tai čia sankaba realiai jau kai ant stendo varysim reikia, nu, dabar kol niekščiai nesmapinta užkurt, tai čia galima ir taip. Tai žodžiu, purkštukų trūksta, kad užkurt, ir sankabos trūksta, kad ant stendo galima būtų varyti, nu, bet laiko turim, sankaba nebrangė, tai reiks tiesiog paimti ir sumest. Tai gavome tuos supros purkštukus iš vieno youtuberio tokio Build Me Up, esu labai dėkingas, turėtų kuo puikiausiai jie mum tarnaut. Čia dar matosi, kur brūkšniukas uždėtas, tai Starlet originalus purkštukai kiek išpurškė per tą patį laiką.